Jeigu reiktų keliais žodžiais apibūdinti operą Aidą, galbūt sakyčiau monumentalumas, koks yra Egiptas, arba didingumas, kokia yra Verdžio muzika. Monumentalumą stengiausi išreikšti pačiais tūriais, simetrinė kompozicija ir spalviškumu. Ir galvodama apie spalvas, pasirinkau juodą ir auksinę spalvas. Nilo prieigos kaip derlinga juoda žemė, maitino gyventojus, išlaikė gyvybę, o sausas smėlis, auksas, išlaikė visą atmintį, ką mes žinome iki šių dienų. Vienas iš elementų, pagrindinių elementų, kuris šiek tiek turi genetikos, tai yra didžiulės kolonos. Gamybinis procesas vyksta pakankamai sklandžiai, galėčiau pasakyti, bet kartu turiu pripažinti, kad mes ir ruošiamės labai ilgai. Praktiškai pradėjom svajoti ir galvoti ir susitikinėti su kūrybinė komanda jau nuo 2021 metų. Operos visa idėja labai priklauso nuo ją kuriančios komandos. Tai vis tiek impulsą užduoda režisierius, yra scenografas, yra kostiumų dailininkas. Ir mes kartu kažkaip nutariam, kuria kryptim galim eiti. Tai dabar, aišku, yra finišo tiesioji ir labai laukiu, kaip visi elementai susidės į vieną krūvą ir koks tas paveikslas iš tikrųjų gausis jau scenoje. Visam kūrybos procese man vis tiek įdomiausias procesas, o premjera jau yra rezultatas. Ir tai yra tai, ko jau nei aš, nei režisierius, nei kostiumų dailininkas nebegali pakeisti. Tai yra viskas atiduota žiūrovų teismui. O mes irgi tampam per premjerą tik tai žiūrovais. Tai premjerą žiūriu kaip žiūrovas ir gal tiek.